Supratau, gerai. Neišjungi mikrofoną, neišjungi, mes padiskutuosim, gerai? Čia yra labai gerai gyvai spręsti. Žiūrėkite, visa tai, kad tu įgarsinai, kad neturi motivacijos, tai yra gerai, kad tu įgarsinai, nes kiti sako, nu, durnas produktas, durni klientai, krizė. Tai yra, jie net nepripažįsta to viduje. Tu sakai, neturi motivacijos, nežinau kaip, nenori eiti ir taip toliau. Iš tikrųjų, visa tai yra nesąmonė. Žiūrėk dabar, tarkim, ką tau reikia padaryti, pasakyk, ką reikia padaryti, nueiti ką, į aplankyti šias, o sekančią savaitę aplankyti ką, 50 žmonių, ar pravesti kažkokį susitikimą, ką reikia padaryti? Taip, kaip aš susiplanuosiu, ką sugalvosiu? Nu, suplanuok dabar va, per sekundę. Pavyzdžiui, pasigaminti 5 žmonių. Puiku, super, labai gerai. Dabar taip, ką mėgsti labiausia pasaulyje? Ta prasme, iš veiklos? Ne, bet ką, Maldyvus, Paryžių, Kailinius. Nu va, žiūrėk, jeigu tau dabar, jo, pervedu sąskaitą kelionę į Maldyvus, jinai yra užšaldoma ir tau atiduodama po to, kai tu paskambinsi 5 žmonėm. Tu paskambinsi? Prandat, va, kodėl aš pasiekiu tiksą, aš save taip užmotyvuoju. Šiek nusispiriu. Ir kitus. Čia yra esmė. Aš bet kuriam galiu spręsti, jūs važiuoju netikėt. Aš tikiu, kad ne visi tikiu. Nu, kaip tu gali viską žinoti? Patikrinkit. Esmė, kad ne aš žinau, jūs žinot. Jinaigi man atsakė. Ką aš galiu žinoti apie ją? Aš vardus jis nežinau. Aš nieko nežinau. Jinai žino viską apie save. Todėl nieks jokas bursakys, aš žinau, ką daryti. Nichrina jis nežino. Aš žinau, kaip ir jums reikia mokintis, kad jūs sužinotume. Aš nežinau nieko apie jūs. Tai man nereikia. Suduoju dabar apie 1000 žmonių sužinoti. Man galas susproks. Aš principų suprantu. Koncepcija žmogaus gyvenimo čia žemėje. Kam jis čia yra atėjęs. Ir jūs visi turit motivaciją. Bet jūs bijot pripažinti. Nes jis sakys, nu, Maldyva, aišku, neblogai. Bet ką? 5 eurų. Iš kur? O čia jau paskui atsiranda tikslas, kaip aš rodžiu ir klaustukas. O kaip tas 5 eurų susidirbti? Ir tu sakai, tai 5 mažai. O žmaldyvus 10 paskambintum. Paskambintum 10, ne? Paskambintum, žiūrėk, jau 10. Jau neblogai, reiškias 10. Kokia konversija? Procentas. Iš 10 parduodu 0,01. Jeigu 100, parduosi 5. 5 vidutinis pardavimų čekis koks? 200 eurų. 5 iš 200 tūkstantis. 4 trūksta. O jeigu aš paimsiu merginas, duosiu jiems 30% nuo pardavimų, pasadinsiu, jie skambins. Ir pašla sistema. Suprantat? Sistema aiški. Čia kaip mašina, kūras, padangos, tepalai, akumas, kažką išbrauki neveikia. Jums reikia tik sužinoti. Viskas jau senai sukurta. Kurt, kas nesukurta, o čia iššūkis, o kai sužiopsas. Nekenčia, svolačius, tu niekšas, jis sako, pasaulis nežino, ko jis norės greitai.